sudomino šis sportas? Šiaip sudomino vanduo, nes pats gyvenu prie vandens netoliuose iš Daugų, Alytaus rajono, bet dabar stojau Vilniaus komandai. Šiuo metu atvykę su Elvisu, pas Elvį Sutkų į Kauną, treniruojamės Europos jaunimo čempionatui. Kadangi čia gimęs užaugęs prie vandens, pritraukė prie vandens tas sportas, kažkaip per televiziją matėsi, kad tvirti vyrai visi viskas, norėjosi irgi tvirtą kūną visko. Ir kažkaip pasidomėjau šitą sportą šaką ir susidomėjau. Tai. Kiek laiko užsiemat? Nu, jau dabar oficialiai 10 metų. O jūs? Nu, man biškį mažiau, 7. Kokie didžiausi jūsų pasiekimai? Tai Lietuvos tarp pagrindinių varžybų prizininkas, finalininkas. Poros tarptautinių varžybų buvo išvykęs į startuoti. Aišku, sekėsi nekaip. Neperseniausiai su Elviu atsirinkome į vykstantį Portugaliją Europos jaunimo čempionatą baidarę dvivietę. Ir va, šį savaitgalį buvo Lietuvos čempionatas, kurioje užėmėme 3. vietą. Na, jūsų? Europos jaunių čempionate iškovota 2. vieta, pasaulio jaunių čempionate 6. vieta, 8. vieta Europos čempionate. Baltijos šalių kadaise čempionas tapau, tai to pogi Lietuvos prizininkas, Singapūro olimpinių žaidynių dalyvis. Ir taip daug didesnių laimėjimų kol kas nėra. Na, labai smagu, bet sakykite, ar baidarių sporte būna kokios traumos, gal esate kokių turėję? Taip, ir traumus lydi visada, greitis didelis, reikia dirbti ir žiemą, ir vasarą, tai su šali, tai gerklė, tai dar kokie skausmai, tai traumus, tai va, riešava neperseniausiai sižydžiau dabar, va, su skausmais dirbam, ruošiamės, yra tų traumų, kartais didelių, kartais smulkesnių, bet yra. Na, jums? Jau keli metai kamuoja nugaras, traumas skauda nugarai, yra kelias iš varžėlės, tokios smulkios problemos. Aš šiaip tai daugiau nieko, va, vienintelė bėda tik su nugarėlė. Kur dažniausiai treniruojatės? Dabar jau 3 metai, kaip studijuoju Lietuvos edukologijos universitete, tai Vilniuje, Trakuose, iš Vilniaus važinėjom į Trakus, ten ir sportuoju. Gyvenu, kadangi Lietuvos olimpiniam centre, tai tenais yra sąlygos, gyvenimas, štanginė, viskas, žiemą treniruokliai, o pagrinde tai Trakuose. Na, jūs? Nu, aš šitoj balai, man teidžiu karjerę, jau viso gyvenimas, kai tik jaunėtis esu, tai čia ir šlifuoju savo techniką, viską įgyrus. Ir ką galėtumėt pasakyti tiems žmonėms, kurie labai norėtų išbandyti šį sportą, tačiau dar vis nedrįsta? Tegu nelaukia, nes tikrai smagus sportas, daug nuotykių, gali išvykti į kitą šalis. Tikrai puikia sporto šaka, žiemą nemėgam sporto salės, krepšinis, vasarą kluojam, futbolas, paįvairina mūsų sporto šaką, kad nenobadžiautume. Kaip ir viskas, patarčiau nelaukti. Pabuvosime Marių regioniniam parke. Kauno
Mares tai didžiausias dirbtinis tvenkinys Lietuvoje, atsiradęs palyginus gana neseniai, tik 20 amžiaus viduryje, užtvenkus Nemuną, įkūrus Kauno hidroelektrinę ir užtvenkus netgi 20 kaimų. Na dabar Kauno regioninis parkas tai puikiai palisiavite tiek dideliam, tiek ir mažam. Čia įkurtas pležas, netoli yra tinklinio aikštelė. Kauno Marių regioniniam parke galima pamatyti Pažaislio vienuolyną. Šis įspūdingas 17-18 amžiaus statinys apsuptas daugybės legendų. Viena iš jų byloja, kad iš šio vienuolyno rūsių veda tunelis per visą Nemuną iki pat Karmelitų bažnyčios. I'm glad you came.